Sveiki visi, čia Brokis, sveiki sugrįžę į dar vieną žaidimą. Šiandien žaisim Kona, Day 1. Na, čia Day 1 yra tik todėl, kad dar žaidimas net nėra į betą išėjęs, čia yra tik tai preview visos betos. Bet žaidimas yra apie kažkokį šiaurinį miestelį, esi detektyvas kažkoksai, daug neskaičiau, bet žinau, kad visas veiksmas vyksta 70-osiuose metuose, tai todėl man patinka tos laikotarpis ir todėl būtent išbandžiau šitą žaidimą, nes atrodo įdomus ir galima daug įvairių dalykų daryti. Pirmas dalykas, tai noriu pasakyti, kad aš jau šiek tiek pažaidžiau jo, bet filmavimas išsitrynė, tiksliau aš ištryniau, todėl kad įrašinėjau ne į tą kietąjį diską ir todėl pritrūko vietos ir buvo šūdas. Bet varinam play, eisim į Create New Game gal, kad jums viskas nuo pradžių būtų. Tai čia galit pasakyti, kad čia yra tiesiog preview variantas viso žaidimo, bet kaip preview variantų žaidimas atrodo žiauriai įspūdingai. Na, aš kaip matot mėgstu tokius keistus žaidimus kaip Jalopy ar Jalopy ir Kona. Ir visas veiksmas vyksta Kanadoje, todėl, nežinau, turbūt normalu, kad ten žiema. Gal kas esat iš Kanados, tai pasakykit, jeigu pas jūs irgi žiema užtrunka labai ilgai. Nes Lietuvoje tai, kas nebuvo, tai žiemos nėra kaip ir. Būna biškis sniego gal kartais. Bet dažniausiai tenka, jeigu nori nuo kalno čiuožinėti su kažkuo, tai tenka per purvą čiuožt. Ir vaikai dažniausiai apsimeta, kad tai yra sniegas. Nes jie vargšai vaikai. Tai jo, todėl pas mus mums sudėtinga be žiemos biški. Nors kartais ir gerai, bet iš dalies sudėtinga. Bet pas mus vasaros irgi būna labai keistas. Nežinau, Kanadoje gal atvirkščiai, nes kai žinau, ten visada šalta beveik būna. Bet nežinau, kada būtent žiema pas jis būna. Gal irgi normaliai. No idea tiesiog. Tai žaidimas iš tikrųjų, realiai žaidžiant turi geresnės grafikas negu mačiau screenshotuose, tai any button. Carl Faubert, private detective, had just traveled thousands of kilometers from Montreal to reach this remote, middle-of-nowhere area situated near the far northern Lake Adamebec. Granted, that was a great distance to cover for a sole client, but word had it that he was a particularly wealthy one. So, gerai, aš šitą vietą esu jau žaidęs, todėl daug ką galiu pasakyti. Ten nebuvau, bet kontikai... Ką mes čia turim butelys? X1. Aš nežinau, mes man atrodo rankam daiktus inventorių. Taigi turim Marlboro cigaretės. Net oficialias Marlboro cigaretės žaidime. Indie žaidime, tiksliau. Tai yra žiauriai įspūdinga ir degtukai. Carl had to drive a bit further north in order to meet with wealthy industrialist William Hamilton. Čia esu. O ar ten tiesiog degalinė pažymėta yra? Ai va, aš radau kur esu. Aš tenais. Tai jo, man reikia tolokai pavažiuot biškai, aš neįsivaizduoju, kurią vietą mes važiuosim. Todėl, I don't know. William Hamilton was a prosperous owner who had acquired various businesses, as well as metal mines in this northern region. Carl, always diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigations. The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, had seen its share of husbands caught red-handed cheating. There's always something out there waiting to be snapped away, even when removed from civilization. Keep picture. Aš nenoriu pažiūrėti, manau geriau padaryk objectives. Dėkui labai. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Ei, vėliava kažkokia, neatpažįstama. Kažkas įdomaus čia yra. An interesting work of art. Taip tikrai. Bandom žliukti. Mes šitam žaidime matom net koją savo. Iš tikrųjų, kai pirmą kartą įsijungiau, nes tikėjau tokių gerų grafikų tokiam indie žaidimui. Nes jie labai turėjo iš jūsų animuotas grafikas, bet net ne grafikos esmė. Man jau patinka šitą istoriją, kad esu privatus detektyvas. Ir vienas mane iš labiausiai nustebinusių dalykų yra tai, kad tu gali važiuoti mašiną šitam žaidime.
tai yra taip cool. Ta prasme, aš nemanau, kad leis važiuoti ir tai taip, na... William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here. The local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others, an aging Englishman who would do anything to further his fortune. And these ones hated him enough to go on about scheming against him. Carl was not made aware that winter would come early this year. The North made clear who was the boss up there. Snow, which didn't care much about the date when it felt like dumping its first load of the year. Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the man himself. Pažiūrėkit, kas yra tenais. Aš galiu ir koja ant stabdžio yra ir ant akceleratorius. Spanning several hectares of virgin forest blanketed in eternal snow, the Manistan region, comprised mostly of bellowing caribous and inviolate lakes, wasn't exactly touristic. It was said that its lands had harbored the Cree people for thousands of years. But since the Industrial Revolution, it seemed that all they harbored were metal mines. Very few souls claimed the territory surrounding Lake Atamipek. It could barely be called a village, an enclave, or a settlement perhaps. Anything that illustrates middle-of-nowhereness bordering the backwoods of the Cree kingdom. Žmonės. Vairavimas iš tikrųjų noriu padaryti įspūdį ir mašiną noriu the general store. Since 1941, the general store provided the populace with various goods that couldn't be plucked from nature itself. William Hamilton had recently taken over the place. In fact, the whole region was now his. Kietai. Čia reikia pastatyti turbūt mašiną, nes man rašo meet... Yep. Vėsoka rodo. Degalų man nereikia, ne? Nėra tokios galimybės išsipilti. Degalus. Okei. Arboro reklama vėl. Čia labai skaitau. Gerai, einam. Turbūt. Whatever happened here, things got pretty rough, and not a trace of Hamilton. Pilna kolos. Uždarom duris. Hello? Oh, notes. Gilles Lachance, Carl recollected, was the general store's manager. Should Hamilton not be available, he was the man to talk to. Or what if Hamilton had moved up his appointment with his physician? Some guy from Montreal is supposed to meet with me at the general store. Got a swing by Dr. Belgrade for his solder running late. Want you to welcome him and please be kind. Ta muzika. Aš galiu paimti kolos, nes mačiau čia buvo parodyta, kad galiu paimti. Rolled sugar and coffee. Čia tai yra kažkoks. Čia corn. Corn. Man neleidžia nieko daryti su corn. Aprizumint reikia. Čia yra kažkokie, man atrodo, konservuoti kukurūzai lygtais, jeigu neklystu. Kas čia atsitiko? Holy shit. Kur čia ledas? Carl was used to strange phenomena. But a chunk of ice like this? What the fuck? As if an iceberg came out of the ground? That was a first. O ne. Į kur užtarždumas nusives mus? Įjungiau šviesą aš dabar?
The note explained that both the garage and the store shouldn't be supplied with electricity at the same time. Oh. Dabar yra off ir on. Gerai, viskas. Gerai dabar yra padaryta. Padariau gerą. The note explained that both the garage and the store shouldn't be supplied with electricity at the same time. Generator, mains. Generatorius nėra pasirodo. Pašto dėžutės. By all appearances, the general store also served as a post office. Letters and packages awaited the locals' daily visit. Aš kaip supratau, da čia tokia vienintelė yra. Jumping from that height was akin to tempting death. Perhaps that man on the snowmobile had seen enough of this world already. Oi, aš galiu pasiimti cigarečių. Čia ne cigaretė, ne čia batonėliai kažkokie. O, gal jie parvers man, nes aš, kiek žinau, mačiau turiu inventorių, tai aš galėsiu nuot daiktus. Dar neinant tenais noriu dar pažiūrėti šitą vietą, bet man jau darosi keista visą tai. Screws, nails, screws, bolts and such. Man patinka tas toks vibe einantis senovinis detektyvinio filmo. Rice crunchies. Oh yeah. Gerai, metas gal eiti dabar į kamerą. Hello. Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one. Yep. Ten buvo vilkai. Kaip šia paradai. Pat keistas dalykas. Čia irgi nieko negaliu apžiūrėti. Čia pilna keistų dalykų yra. Generatorius, man atrodo, neužkurtas net yra. Repair generator. Okay, accept. Aš negaliu repairint ją. Su buteliu, degtukais. Neturiu pliers. Tool. Repair generator. Iš kur aš galėčiau pasiimti? Carl proudly remembered an essential fact of his Survival 101 class in the Army. Wolves won't approach crowded areas. Or was it about bears? Aha. Čia man atrodo garažas, kaip supratau, yra. Reikia gal įeiti į vidų. Jau man atrodo, mašina yra ir tenais garažas tiktais. Mano kojas spazmuoja. Kažkodėl. Kinta? The door was locked. Nu, čia tikras detektyvas iš tikrųjų yra. Mes bandom dabar išsiaiškinti, kas kaip užrakinta. O, čia irgi užrakinta bus. The doors are shut from the others. Kažkas užsirakinamas. Kas čia? A milkman had to drive by every week to fill the bottles. Oh shit. The fresh milk indicated a recent visit. Pienas. A milkman had to drive by every week to fill the bottles. Nesušaltų pienas. The fresh milk indicated a recent visit. Tada, man atrodo, gal galima pasiimti būtų iš čia kur nors daiktų. Ai, Vava players gal bus. Aš negaliu pasiimti. Gerai. Okay. Man reiktų įrankių dėžės kokias nors. Ok, čia yra įdomių dalykų. These bears are not even cool. Šūdas yra. Suvedintas galus. The snowstorm pummeled everything in its path. Carl was not surprised when he heard no tone. Tai šitą vietą basically izoliuota yra tokia. Gal išjungiam pompos, tai norim gaisrą kokio netyčinio. Kopačius. Hello. Įsijungiam medic kitą, kad ir kam jų reikės, neįsivaizduoju. Žalelės kažkokias. Užtenka gal. Čia reikia labai rimtų dalykų, nes dabar čia net nelinksma nuotaika kažkokia yra. Čia dėl tų kopačių negaliu, ne, gerai. Okay, kas čia dar yra? The Plouffe family. The old black and white show from the 50s related the ups and downs of a typical family living in Quebec City in the aftermath of World War II. It was like the Addams family, minus the macabre and a walking hand. Oh, įdomiai. Mano istorija šiek tiek. So, manau,
čia ir pabaigsiu šiuo metu dabar šį epizodą, nes nelabai saugai, neturiu minčių, ką daugiau daryti. Gal čia ir baigėsi, neįsivaizduoju. Bet jo, ačiū visiems, kad žiūrėjote ir iki.